Labadiena, 15 minučių skaitytojai ir žiūrovai. Šiandien mūsų atnaujintoje studijoje Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis, ištrūkęs tarp Seimo posėdžių. Sakykit, ar daug pastarosiom dienom miegate? Praeitą parą jau pamiegojau turbūt kokias 6 valandas, o pirmąją parą po posėdžio tai miegojau 2 valandas 40 minučių. Neblogai tokiam amžiui? To jaunystėje dar nieko. Sakykit, kiek pastebėjau iš jūsų duomenų viešai pateikimų, jūs nurodot, kad nuo 2014 metų esat Valstiečių ir Žaliųjų sąjungai. Taip. Ar tai pirmoji jūsų politinė jėga? Mano pirmoji politinė jėga, aš su ta partija eidavau į rinkimus daug kartų, bet dirbdamas ankstesnėme darbe, ankstesnės pareigos man taip lygtai ribodavo. Aš nenorėdavau susisaistyti formaliai su kuria nors partija, nes man reikėjo dirbti su daug partijų žmonių ir norėjau, kad jie norėtų dirbti draugės su manimi. O kas jūs tokiam brandžiam amžiai atvedė į politiką? Man tas keistas toks pavadinimas brandaus amžiaus, žinot, aš galvoju, brandus amžius prasidės dar kažkada tai vėliau, bet į politiką tai tiesiog visada buvau labai nepasyvų žmogus ir visada būdavau, gal tai reikšdavosi per visuomeninę labiau veiklą, per kitokias tokias, bet kada taip atsitiko ir aš į rinkimus jau antrą kartą ėjau, į rajono rinkimus daug daugiau kartų ten esu dalyvavęs, tai visada buvau ten tik tai tiek, kad gal ne visada pavykdavo pakeisti taip radikaliai savo gyvenimą. O kaip jūs apibūdintumėt savo politinės pažiūras? Jūs esat konservatorius, socialdemokratas, tautininkas ar kažkur tarp šitų tradicinių jėgų? Pagal partiją, tai turėčiau sakyti, dar savo partijos pavadinimą turėčiau paminėti, bet pagal tas pažiūras, tai manau, kad jeigu kalbate apie šeimą, tai esu tradicinės šeimos tėvas, mes turime 3 vaikus, žmoną turiu, kuriai prisiekiau prieš labai jau nemažą laiko tarpą. O jeigu kalbėti apie verslus, tai manau, kad aš būčiau ir liberalių pažiūrų. Jeigu kalbėti apie socialinę aplinką, tai žinoma, kad galėčiau kalbėti apie galbūt socdemiškas šiek tiek pažiūras ir manau, kad tiesiog racionalios tos pažiūros iš to susiformavusio, kaip jūs sakėte, daug patirties praleisto gyvenimo. Sakykit, ar prieš išrenkamą Seimo pirmininkų jūs įsivaizdavot, koks yra įstatymų pateikimo, priėmimo, taisymo mechanizmas? Aš esu dalyvavęs Seimo kaimo reikalų, Seimo švietimo reikalų, aplinkos apsaugos komitetų veikloje jau turbūt kokius 7-8 metus, nes vis reikėdavo arba kokių nors teisės aktų naujų, arba reikėdavo jų pataisas, arba tiesiog konsultuodavosi komitetai kviesdami. Tai lobistinį darbą dirbate? Gal ne lobistinį, bet gal tiesiog tokį logišką darbą dirbau, nes jog lobistinis tai kieno nors interesai turėtų būti liečiami, bet taip, tai būdavo aišku ir su interesai susiję ir tai, ką mes, tarkime, švietimo sistemoje, tai kada buvo išleistas 2009 metais švietimo įstatymas ir atsirado krepšeliai, tai turbūt aš buvau pirmasis, kas atsirado Seimo švietimo reikalų komitete ir pradėjom sakyti, kad naudokite, jei nesumaišysiu numerio, rodos 57 straipsnį, kur yra parašytas tikslinis finansavimas ir aš net neteigiau mūsų buvusio, mano buvusio universiteto vardu, bet aš sakiau, kad mokytojų fizikos, chemijos mes nebeturėsim ateityje, nes nebestoja, duokime tikslinį finansavimą. Tai buvo straipsnis, kalbantis apie tikslinį finansavimą. Tada turbūt praėjo 2 metai ir po to atsirado ta galimybė to tikslinio finansavimo ir švietimo mokslo ministerija pradėjo tai daryti. Tai jeigu tai buvo lobistinis darbas, taip, tai buvo to, kad nepritrūktų tų mokytojų ir kitų profesijų žmonių. Sakykit, jūs pastarųjų dienų interviu vis pabrėžite, kad vienas pagrindinis jūsų darbų, kuriuos norėtumėt padaryti, yra pagerinti Seimo įvaizdį, kad žmonės apie jį negalvotų taip blogai kaip iki šiol. Bet Seimo darbas, ko gero, pagrindinis yra ne turėti gerą įvaizdį, o leisti ir taisyti įstatymus. Kokius įstatymus jūs pirmiausia norėtumėt pasiūlyti arba pataisyti? Kurių labiausiai trūksta ir kurie labiausiai trukdo? Visiškai jūs teisus, bet dėl įvaizdžio norėčiau truputį sustoti, nes mes negalim jau leistis niekur su Seimo įvaizdžiu. Turbūt turėtume daryti tą
įvaizdį Seimo taip pat ir įstatymų leidyba tuo pačiu yra susijusi su taip, kaip mes juos reprezentuojame. Žinoma, kad darbo kodeksas tai yra tai, ką mes jau deklaravome, kad turėtume dar šiek tiek jį priimti galbūt vėliau arba leisti jam įsigalioti vėliau, tai pirminis. O šiaip dabar yra labai svarbi ir padėtis testinumo, kadangi yra pateikta daug įstatymų jau teikiamų, toliau yra dalis įstatymų pas prezidentę, tai mes turėtume jau žinoti jos nuomonę kai kuriais ir jį pateiks, žinoma, čia. Bet pirmiausia, tai mūsų veikla turėtų būti dabar vis tik tai programos formavimas ir vyriausybės formavimas, tada jau galėtume imtis programos įgyvenimo. Bet testinumą taip pat turime užtikrinti. Tai žodžiu, jokių skubių įstatymų pataisų neturite, jokių, kurias pirmiausia. Jokių naktinių, kaip jūs turbūt dar dadėsite, gal nedadėsite, gal nepridėsite šito žodžio, bet jokių tokių vat, perversmų. Mes galvojame, kad evoliucijos kelias tai yra tas kelias, kuriuo turėtume eiti, kalbėdami apie įstatymų leidybą. Bet jis nebus toks ilgas, kaip Butkevičiaus laikais darbo grupių manija? Ne, manau, kad mes turėtume tuos laikus irgi įvairiai vertinti ir matyti ir tai, kas yra gero padaryta, ir ne tik tai nusiteikti iš karto kaip nors negerai. Žinoma, kad labai būtų svarbu, ir čia vėl grįžtant prie to paties įvaizdžio, kad žmonės matytų racionalius sprendimus. Tikrai susidurdavome ir įvaizdžio prasme, ir darbo prasme su tuo, kad tiesiog ten yra toks kartais oro drebinimas lygtai dėl to, kad pasireikšti ir tai žmonės mato, kadangi transliuojama Seimo posėdžiai transliuojami tiesiogiai ir kad to nebūtų, tai jeigu pavyktų išimti va, tos visus arba sumažinti tuos tuščius drebinimus, tai galbūt ir tų komisijų mažiau būtų ir tikrai prieinama racionalių sprendimų ir rezultatyvių sprendimų ir netgi be šito tokio aplinkinių tokių vaizdinių priemonių. Jūs kaip įsivaizduojat susitart su Petru Gražuliu, pavyzdžiui, šitoje? Nuostabiai gražiai kalbame su Petru Gražuliu. Jis su visais gražiai kalbasi, bet kai prireikia reklamuotis, jis pradeda rėkti. Tai, žinote, tai jau jo yra reikalas, kaip jis ten elgsis, bet manau, kad tas jo asmens įvaizdis, tai ne, nu, tegul jis ir pasirūpina, koks jis yra, bet jis yra kaip asmuo puikus, viskas su juo yra gerai, labai gražiai kalbamės, o dvi dienos ir dvi dienas tarėmės, kalbamės ir visada susikalbam. Tai netgi neišskirčiau nei vieno asmens, su labai daug žmonių jau ėjome kalbėti, startis ir prašyti ir tiesiog prašiau, kad gal galite vietoj priekaišto pasakyti vienas kitam komplimentą. Sakykit, jūs portale Mano Balsas LT atsakinėdamas į klausimus, kurie nusako žmogaus pažiūras, pabrėžėte, kad esate už bausmių griežtinimą nusikaltėliams. Tikriausiai taip buvo jūsų atsakymas. Gal jūs žinote, už kokias bausmes jums norėtųsi griežtesnių bausmių? Už kokius nusikaltimus norėtųsi griežtesnių bausmių? Aš nediskutuočiau dabar apie tai, nes man tai yra keista jūsų citata. Matyt, kas nors gal parašė, tikrai nesiryščiau dabar kvestionuoti esamų bausmių ir sakyti. Bet jeigu kaip asmuo, aš dabar irgi drįščiau teikti apie tai, kad tikrai mes turime labai daug žmonių uždarytų. Pasakysiu vieną paprastą pavyzdį. Žmogžudystė prieš karą, gal daug nepaklysiu, bet beros už tokį veiksmą būdavo baudžiama žmogus 5 metams laisvės atėmimo ir tai buvo labai didelė bausmė. Aš nesakau, kad reikėtų mažinti jas, kad griežinti, bet mes daug bausmių tikriausiai turime, mes labai norime bausti ir tai turbūt viskas yra teisinga, bet labai tų bausmių tokių, tarkime, finansiniai kokie nors nusikaltimai, tai galbūt jie turėtų būti vertinami ne kažkokiu tai laiku kalėjime, bet galbūt galėtų būti vertinami, kad tu kompensuok tą žalą, kokią padarėjai, arba čia gal bus populistiškai pasakyta, sėdėk tol, kol gražinsi skolas, gal netgi šitaip. Tai gal nepagalvojęs tam paspaudėt už bausmių griežtinimą? Aš nežinau, čia kalbat, yra supratau. Yra toks portalas Mano Balsas LT, kur buvo pateikti klausimai. Ten buvo prieš rinkiminiai tie. Taip, ten, teisingai, aš nesupratau, kurioje čia vietoje jūs klausėte, taip, ten buvo paspaudęs tokį dalyką.
Svarbu, kad išsiaiškinome. Mes turbūt daug, visi turbūt norėtume, kad žmonių nereikėtų bausti, kad nebūtų už ką bausti. Turbūt to reikėtų mums pasiekti. Gražių to apie būtų. Sakykit, jūsų bendroje jau koalicijos programoje ir jūsų partijos programoje tai buvo, yra numatyta įsteigti Seime transporto komitetą. Bet kol kas įsteigėte kultūros komitetą, kuris nebuvo numatytas programoje. Ar taip nutiko dėl to, kad Ramūnas Karbauskis norėjo vadovauti kultūrai, o ne transportui? Ir ar transporto komitetas bus, ar jo jau atsisakyta? Dabar to nesvarstome apie transporto komitetą. Kultūros komitetą įsteigė padalindami kultūros ir švietimo komitetą į dvi dalis. Ir kultūrai suteikėm pakankamai turbūt svarbų dėmesį. Ir jūs kaip kultūros dalis turbūt irgi galėtumėte tai anonsuoti ar pristatyti, kaip turbūt žingsnis link kultūros susvarbinimo arba gal net ir sureikšminimo ir gal tai yra gerai, mes turim tik tai vieną lietuvišką savo tokią sritį, tai nemanau, kad reikėtų čia tą patinti su asmeniu, jeigu tai kiltų kažkoks, tai toks nepasitenkinimas tuo, tai ir su Ramūno Karbauskiu tą patinti kultūrą, nu tai gal nežinau, taip, jis daug kultūros mecenato renginių, didelis remėjas visada būdavo, bet čia aš net nežinau, gal reikėtų Ramūną Karbauskio klausti apie jo pasirinkimą ir apie tą sprendimą, bet kultūros komitetą mes irgi taip pat visada kalbėjom apie tai, kad reikėtų jį įsteigti. Bet transporto kol kas neplanuojate? Transporto neplanuojame. Sakykit, jūs... Susiekimo ministerija yra. Taip, žinoma. Jūs sudarot labai atviro ir nuoširdo žmogaus įspūdį. Sakykit, gal jau dabar galėtumėt atvirai pasakyti, kodėl dalis valstiečių ir žaliųjų nebalsavo už koalicijos partnerio Algirdo Butkevičiaus kandidatūrą į Seimo pirmininko pavaduotojus? Aš ačiū tiesą už komplimentą. Čia toks net kaltinimas jau dabar žiniaslaida yra, kad... Bet dėl Algirdo Butkevičiaus kandidatūros nedrįšiau taip teikti, kad dalis valstiečių ir žaliųjų nebalsavo. Mes taip rodo skaičiavimai. Taip rodo skaičiavimai, kad galbūt ten buvo kas nors. Aš manau, kad galėjo suveikti ir paprastas žmogiškasis faktorius, kad tiesiog salėje žmogus pasiklausęs, bet neįsiklausęs į frakcijos kvietimą arba dar nesugebėjęs to išgirsti. Ir nu, taip nusprendė. Tai yra slaptas balsavimas. Tai tuos skaičiavimus nu, ten bandėme ir mes dėlioti, ir kiti dėlioti. Lyg tai jūs ir teisus, bet gal slapto balsavimo rezultatai vis tiek yra slapti. Tai mums tai nėra iki galo žinoma, kas, kiek ir kaip. Bet tikrai šią kandidatūrą mes palaikome ir ateityje palaikysime, jeigu tik tai Algirdas Butkevičius kandidatuos. Sakykit, po tokio kibrokšto nepašlyjo santykiai su koalicijos partneriais? Manau, kad tie santykiai dabar formuojasi tokie labai dalykiški. Ir mes visiškai turbūt neturėtume vengti to sakyti, kad mes kai kur turime susitarti ir gana taip, aš net gal aštriai neįvardinčiau, bet tiesiog pasikalbėti labai rimtai. Ir vis tik prieinam kompromisu, tai susišnekam ir manau, kad susikalbėsim ir ateityje. Ir tikrai jokių braškėjimų nesigirdi ir viskas vyksta kol kas taip, kaip esame suplanavę. Nes klausiu dėl to, kad socialdemokratai garsėja kaip intrigų meistrai, tai ar nesulauksit atsakomojo smūgio vyriausybę formuojant? Manau, kad nesulauksime atsakomojo smūgio. Manau, kad kandidatūrą palaikys pirmiausia Skvernelio, o ateityje matysim, galbūt vėl reikės ieškoti kiekvienų klausimų kompromisų. Jūs šiandien socialiniam tinkle Facebook parašėte įrašą. O malonu, kad jūs jau skaitėte. Ir priminėte JAV prezidentą Abraomą Lincolną, taip, kuris piktus laiškus parašęs neišsiųsdavo, įdėdavo į stalčių ir po to jau nebesipykdavo su oponentais juos ten ir palikdamas. Ar jūs jau parašėt nors vieną tokį laišką? Neturėjau kam. Žinote, pradedu, mane pristato kaip naujas žmogus ten, iš tikrųjų atėjęs naujas žmogus negali turėti dar jokių tokių nusiteikimų, kur nors ten ir iš karto priešo, jeigu neturi, tai kam tą piktą laišką rašyti. Tai galvoju, kad aš ir netėjau tam, kad kurti savo priešus, o tiesiog kurti gerus santykius.
Klausiu dėl to, kad per šitas dienas turbūt turėjo daug įtampų ir išgyvenimų. Tai galbūt ir nutiko kas nors tokio, ką reikėjo padėti į stalčių laiške. Aš tiesiog viską priėmiau ir labai gerai, aš visada džiaugiuosi kritika, nes tai yra geras variklis ir aš galvoju, kad racionali opozicija, racionali kritika jį visada mus neš į priekį. Nuo mano patirties ir ankstesnės aš visada džiaugdavausi oponentais, labai džiaugdavausi recenzentais, kurie man rašydavo tikras recenzijas ir oponuodavo tikrai, tai tada gali tiesiog aukti, gebėti, nu, taisyti savo veiksmus ateičiai. Sakykit, tam pačiam portale Mano balsas LT jūs prieš rinkimus pasisakėte už Seimo rinkimus tik vienmandatėse apygardose. Su jūsų partija į Seimą irgi atėjo daug nepartinių žmonių. Taip. Sakykit, ar jūsų nuomonė politinės partijos dar apskritai Lietuvoje reikalingos, o gal reikia kitokių darinių, kurie labiau atitiktų rinkėjų lūkesčius ir atstovautų labiau jų interesams? Vis tik kitokių darinių mes nesugalvosim, partijos jos turės būti, jeigu politinis gyvenimas yra neuždarytas, tai ir labai gerai, kad tų partijų yra daug. O dėl vienmandatiškumo, tai taip, aš galėčiau kalbėti ir toliau apie tai, bet žinoma, ta sistema ji turi egzistuoti. Ir tas atėjimas per daugiamandatę apygardą, jis yra labai dviprasmiškai arba ne vienprasmiškai vertinamas žmonių. Žmonės labai norėtų, kad būtų, kad jie galėtų balsuoti tiesiai už tą žmogų, už kurį nori. O dabar ta sistema kol kas yra tokia ir matyt, ji kol kas išlieka, bet tai jeigu ją sugalvotume kada nors keisti, žinoma, kaltinimai visada, ne kaltinimai, bet tokie liktai prognozavimas, kad tai būtų blogai, tai yra tai, kad paskui neįmanoma būtų susitarti. Bet manau, kad tiesioginiai merų rinkimai irgi parodė, kad vis tik tai merai susitarė su tarybomis, nors jie yra išrinkti atskirai nebe tarybos ir gyventi galima. Tai taip, ar tai mes padarysime, tai buvo mano nuomonė, bet ar tai bus bendra nuomonė ir jį bus išreikšta įstatymuose, tai ateityje turime svarstyti. O sakykit, jūs irgi už tai, kad Seimo rinkimai būtų perkelti į pavasarį ir tuomet jau naujoji valdančioji koalicija galėtų ramiai rengti biudžetą? Taip, tai būtų labai gerai, dėl to, kad dabar lygtai ateina naujas Seimas, parašo savo programą, priima savo vyriausybę, bet biudžetas yra suformuotas. Tai kitaip sakant, nebegali tų savo įsipareigojimų iš karto perkelti į vykdymą. Tai kad būtų tai labiau įmanoma, tai turbūt kadenciją galima būtų trumpinti arba ilginti, čia reikėtų apie tai svarstyti, kalbėti ir tada būtų turbūt lengviau. Anksčiau galima būtų pradėti naujoje kadencijoje savo darbus, dabar vis tik priverstas yra prievartinis tęstinumas. Per šiuos Seimo rinkimus žmonės balsavo už permainas, nes daugiausia balsų ir vietų Seime gavo partijos, kurios nebuvo valdžioje, valstiečiai ir žalieji bei konservatoriai. Bet jūs vis dėlto sudarėt koaliciją su socialdemokratais, kurių rinkėjai valdžioje jau nebenorėjo matyti. Ar nemanot, kad tai yra rinkėjų lūkesčių išdavystė? Ir kokią koaliciją jūs labiau būtumėt norėjęs matyti? Gal dabar kokią būčiau norėjęs svarstyti nebereikėtų jau, bet... Na, kodėl? Kiekvienas turim savo nuomonę. Dabar aš matot jau nebe vien asmuo. Tai. Bet kalbant apie koaliciją, tai galėčiau sakyti ir truputį priešingai, nes tie darbai, kurie padaryti arba nepilnai padaryti, tai yra atsakingi žmonės tie, kurie dirbo dabar šioje kadencijoje. Ir vis tik tai, kad būtų paklausti testinumo, tai turbūt nėra blogai, kad atsakingi žmonės atsiranda vėl atsakingose postuose, kad nebūtų peradresuojama naujiem visos garbės arba kaltės už anksčiau dirbusiuosius. Bet sakykit, aš pamenu puikiai prieš rinkiminės diskusijos, kai jūsų partijos pirmininkas Ramūnas Karbauskis rinkėjams siuntė labai aiškę žinę, kad jeigu nebalsuosit už mus, tai koalicija sudarys socialdemokratai su konservatoriais, o taip išėjo, kad valstiečiai sudarė. Rinkėjas turėtų keistų jaustis. Ramūno Karbauskio siūlyme buvo koalicija bendra ir vieniem ir kitiem, bet taip neįvyko, tai reiškia pasiūlymai tie buvo labai atviri ir jie galėjo būti ir priimti.
Aš ir dabar sakyčiau, jeigu mes galėtume sudaryti bendrą koaliciją, bet tada gal nebeliktų visiškai opozicijos, tai būtų toks, nu, gal nebelabai demokratiškas parlamentas, kada nebūtų konstruktyvios opozicijos. Dar labai įdomią mintį yra išsakęs jūsų partijos kandidatas į premjerus, Saulius Skvernelis. Jis yra pabrėžęs skirtį tarp elito Lietuvos ir tos Lietuvos, kuri, sakykime, taip bando išgyventi ir yra pasakęs, kad valstiečiai ir žalieji atstovaus būtent šiai Lietuvos daliai. Ar jūs irgi pastebit tokią ryškę skirtį tarp dviejų Lietuvų ir, sakykit, kas Seime atstovauja elitui tuomet, konservatoriai? Mano kalboje prisistatant irgi buvo paminėta šita tema, kad mes turime mažinti tą atskirtį. Patikėkit, gal iš Vilniaus taip nesimato, bet kada važiuoji per kaimus, ypač rinkimų metu, kada apygardoje, tai tokia yra didelė atskirtis, kad jeigu būtų, kaip būtų begalima, bet reikėtų ją tikrai mažinti. Tikrai yra ta problema ir kad jau mes, jeigu imamės atstovauti tų pačių silpniausių žmonių, tai turbūt ir reikėtų ir tai daryti drauge. O kas atstovauja elitą? Elito atstovauti nereikia. Labai gabiai ir labai taisyklingai jis kuriasi pats ir jis atsiranda. Tai nebejotinai, tai yra ir turbūt ir protingų žmonių toks gebėjimas tapti tuo, ką mes dabar vadiname elitu, bet mes nekalbame, kad reikėtų kažkaip tai mažinti elitą ar kaip nors, bet mes norėtume, kad tai, kas yra ta kitoji dalis, tos nežinau, kaip jūs šiai vardinot, bet priešinga pusė. Stengiausi nevadinti runkeliais, kaip vadina kai kurie. Ne, tai gal ne tik kaimo žmonės, jeigu jūs čia po to pavadinimo norite įdėti. Tarp kitko, runkelio augintojai tai yra vieni turtingiausios menų ir manau, kad jie galėtų jau būti priskiriami prie elito. Taigi, atskirti turėtume vis tiek galvoti, kaip reikia mažinti. Aišku, tai per socialinę politiką turėtų išsirutulioti. O sakykit, prabilus apie runkelio augintojus, kaip valstiečių ir žaliųjų sąjunga ruošiasi išvengti interesų konfliktų, kai jų žmogus vadovaus Seimo kaimo reikalų komitetui, jų žmogus vadovaus Žemės ūkio ministerijai ir, sakykime, didelė dalis partijos rinkėjų, narių, netgi Seime esančių žmonių yra stambūs ūkininkai. Didelė dalis gal stambių ūkininkų nėra Seime, bet jų yra. Rinkėjai tai abejoju, nes tarkime, tų ūkininkų kiek ten stambių bebūtų, bet tikrai jie nieko nenulemtų. Kaimo rinkėjų balsavo būtent už valstiečių ir žaliųjų sąjungą. Kaimo rinkėjai tai yra, dabar žemės ūkio darbuotojų yra jų vis ten mažiau. Tai negalima būtų tapatinti, kad tai yra ūkininkai visi. Tai, o dėl interesų konflikto, tai galima tą įsivaizduoti, kad lyg tai galėtų ir atsitikti, bet manau, kad tam ta ir parlamentinė kontrolė išlieka, tam išlieka ir komitetai, kad to neįvyktų. Nei komitetas, nei ministras vienas vis tiek nieko nenulems. Ir manau, kad toks savisaugos instinktas visada suveiks arba tokie veiksmai atsitiks, kad net nežinau, ką jūs turite tokio omeny, kad konkrečių darbų. Pavyzdžiui, spaudimas reguliuoti ir didinti pieno supirkimo kainas. Pieno supirkimo kainos ir dabar jau yra pakilusios ir jau gal artėja prie tos ribos. Bet tie, kurie priduos, jie norės dar daugiau. Matysim, tai yra diskusiniai klausimai visi, nes diskutavo tais klausimais ir anksčiau, kai nebuvo mūsų pretendentų tose vietose ir atstovavo visiškai kiti žmonės. Reiškia, jeigu ta diskusija tokia yra, bet manyčiau, kad skatinti žemės ūkio veiklą Lietuvoje taip, kaip jie yra, kad tai yra darbo vietos, kad tai yra ekonomikos rytis, mes irgi negalime to užmiršti ir manau, kad jeigu viena ar kita priemonė būtų tam, kad jis išsilaikytų, tai gal mums vis tik geriau išlaikyti juos ten tuos žmonės dirbančius, nei tuos žmonės paskui šelpti per kokią tai socialinę sistemą. Tai turbūt. Sakykit, jūs kaip agronomas manot, kad Lietuvos žemės ūkis yra pakankamai subalansuotas tarp stambių, smulkių ūkininkų, ar sakykim, yra taip, kad ūkiai yra pakankamai reti ir, sakykime, didelė kaimo žmonių dalis neturi net apskritai kur dirbti.
Ir labai daug nieko čia įtakoti ir negalėsime. Jau tie veiksmai yra nukeliavę prieš 20 metų ir prasidėjo tas ūkių stambinimas ir viskas tas turbūt ekonomikoje nieko nuostabaus, pasaulyje 5%, jeigu dirba ūkyje, nors pasaulio vidurkis labai įdomus, 2 hektarai vidutinis ūkio dydis. Tai, pas mus labai mažai. Taip, tai vat, tas stambinimas vyksta, taip, darbo vietų šiek tiek irgi išnyko, bet žinote, yra kita problema. Tie, kur jūs sakote, stambus ūkininkai, jie neranda norinčių dirbti ūkiuose. Ir jie skundžiasi sistema, kad sistema padarė taip, kad žmonės, kurie turėtų laiko dirbti, jie nebenori eiti dirbti. Ir mano prisistatyme buvo kalboje, kad skatinsime darbą. Tai aš manau, kad tai galėtų irgi prisidėti per tą sistemą prie to, bet grįžtant, nežinau, ar čia reikia dar grįžti prie tų ūkių, grįžčiau prie žodžio agronomas, jis man taip mielas yra ir noriu padėkoti žiniasklaidai, kad visada, kad visi vieną studijų programą, vieną fakultetą ir vieną universitetą taip staigiai išreklamavo taip populiariai, kad niekada mes taip garsiai neskambėjome ir gavau net padėką nuo agronomų ten sąjungos, kad sako, išgarsinote, bet esminis dalykas yra tai, kad net agronomai manęs kaip, tai yra mano pirminė profesija, bet jau manęs daug kas ir nepripažintų kaip plačiaja prasme, kaip suprantamas tas agronomas, tik tie, kad, nu, sakym, Aleksandras Tulginskis taip pat buvo agronomas, bet jis buvo labai aukštas. Bet studentų turbūt bus kitais metais daug dabar. Jeigu jau užkalbėjot apie studentus, tai tų studentų dabar yra 5-4 kartus daugiau, negu būdavo 2008 metais, 2009. Tai tikrai yra populiari profesija ir manau, kad ji yra reikalinga dėl to ir matyti populiari, ne dėl to, kad dabar čia pagarsinat, bet vis tiek ačiū. Pasakykit, jūs prieš rinkimus tam pačiam portale Mano balsas nurodėt nemanantis, kad sovietmetis Lietuvai davė naudos. Kiek stebėjau jūsų karjerą, tai nei jūsų jaunystės, nei profesinė karjera turbūt nebuvo, nei stabdoma, nei varžoma. Jūsgi nebuvo disidentas, ar ne sovietmečio? Labai man buvo pasakoma dažnai, kad tavo tėvas buvo Sibire, dėl to tu netinkamas. Tai ten, žinote, čia nėra kuo girtis ar čia kuo džiaugtis, bet man būdavo, aš tiesiog būdavau įžeistas visada tuo, kad sakau, nu prie ko aš, jeigu aš gimiau jau po to, tai žinote... Tai jokios nostalgijos tam laikotarpiu nėra. Viešpatė. Jaunystė vis dėlto buvo. Bet tai buvo labai sunki. Žinote, aš čia ne vieta, kur dėjuoti, bet galiu sakyti, kad visi žmonės, kurie sunkiai gyvena jaunystėj, pamatę mano pavyzdį, gali patikėti Lietuvos turbūt stebuklais, kaip visi sakom, tas American Dream, tai čia turbūt galėtume sakyti, kad Lietuvos yra toks taip įvykę dabar, kad man pačiam irgi, aš ir anksčiau dažnai sakydavau, kad mano gyvenimas yra toks iš tokios paprastos šeimos, man vis būdavo kur nors atsirasti, tai šiuo atveju tikrai taip, bet nostalgijos jokios neturiu dėl to, kad... Sakykit, kad tai buvo sunkus laikas. Nežinau, ar galėčiau jūsų prašyti, bet gal galėtumėm daugiau papasakoti apie savo šeimą, tėvelius? Pradėsiu nuo to, kad mes, būdami 5 vaikai, turėjome baigti užaugti su viena mama. Ir tiesiog turėjome rinktis gyvenimą, kad galėtų šeima išgyventi. O pradėjau, tai... Ką mes ten darėm, kasėme grioviukus telefonom kloti, tam, kad užsidirbti, kad paskui čia turėti. Čia vaikystėje, ne? Čia, taip, nuo... Tada irgi buvo nelegalu, nuo 12 metų. Žinot, ėjo gydytoja pro šalį ir klausė, kiek tau metų, sakau, 12. Tu visiems sakai, kad 14, nes tik nuo 14 galima kasti. Tai turbūt užteks tokio vieno epizodo šiandien apie tai, bet taip buvo... Tai paskui ir studentavimo laikais turbūt teko pačiam versti. Visada dirbau. Nuo pirmo kurso pabaigos jau pastoviai dirbau ir visada turėdau užsidirbti ir pat savaime išsilaikyti. Tai nostalgijos neturiu grįžtant prie to. Bet nepaisant to užaugot ir tapo tokiu žmogum, kad net keista, pasakysiu, kodėl
mūsų visi kalbinti jūsų kolegos ir buvę studentai neturėjo jokių nutilėjimų, visi apie jūs atsiliepdavo išskirtinai gerai. Ačiū jiem. Negi jūs per šitiek metų nesat turėję jokių konfliktų, kad jūsų oponentams liktų nuosėdų? Gal bent jaunystėje esat šokiuose apsistumdęs? Nu, taip, esu... esu apstumdytas gal kokį kartą, bet nežinau, aš neįsiveldavau kažkaip į jokius tokius didelius stipresnius konfliktus, stengdavausi išvengti ir buvę būdų aš gerai bėgdavau. Tai matyt, ir gal ne tik išvengdavau, bet ir jeigu reikėdavo ir pabėgti, bet niekada bailiu irgi niekas manęs negalėjo pripažinti, nes nu, tiesiog taip elgdavausi. Visada, manau, siekdavau orumo. Tai į konfliktus neįsivelti, bet tiesiog prisukti. Bet man labai malonė jūsų žinia, aš galvoju, kad vis tiek mano mama sakė, kad, nu, sako, buvai geras, sako, dabar apie tave iškas ką nors. Galvojau, ką čia galėtų iškas, nesugalvojau. Tai ir jums, atrodo, irgi nepavyko? Dar nepavyko, jūs dar tikitės, gerai. Tai. Sakykit, o jūsų kiti šeimos nariai pasuko kur nors aukštyn, ar liko labiau prie žemės, prie paprastų darbų? Mes iš penkių vaikų, mes penki vaikai, visi baigėm tytų vienų žemės ūkio technikumą tada tais laikais. Agronomija, pasirinkimas buvo labai aiškus, mokykla vienoj kelio pusėj, technikumas kitoj kelio pusėj, technikume duoda stipendiją vietoj devintos klasės. Va, o tada keturiese baigėm ir tą patį agronomijos fakultetą ir dabar pagal profesiją tai nebėra dirbančių, vienas brolis jau vyresnis, vieno brolio nebeturim, sesuo namuose užsiėmusi, o jauniausias brolis jis yra emigravęs. Tai turim vieną emigrantą visoje, man žinomoje, ne tik šeimoje, bet ir giminėje. Oho, keista, kad tik vienas. Tik vienas. Aš taip, man ir už tai ir keista ta tokia emigracija. Aš galvoju, kad emigracija tai nėra ne visada laimės atradimas. Emigracija tai yra laimės neradimas gal čia, arba sėkmės neradimas čia. Gal tiesiog tiem žmonėm pritrūko ar gebėjimo, ar ko nors. Ir jie tokį kelią turėjo buvo priversti pasirinkti. Tai nėra turbūt mums visiems malonus tų žmonių kelias. O sakykit, grįžtant prie šios dienos aktualijos, Seimas nutarė parlamentarams nebeduoti galimybės kompensacijų parlamentinių išlaidų naudoti automobilių nuomai. Bet parlamentarams vis tiek būtina užtikrinti galimybę susitikti su rinkėjais. Taip. Kaip jūs įsivaizduojat spręs šią problemą? Ar parlamentarai turės važiuoti pas savo rinkėjus, sakykime, kitas Lietuvos vietas savo automobiliais, ar Seimas turės pirkti automobilius savo parkai, nes visiems dabartinių neužteks? Taip, turės važiuoti tiem, kam čia vietoj pavažiuoti, tai to parku naudotis gali visi, o tie, kuriem reikia važiuoti, visi jie gali tos automobilius nuomotis, taip kaip ir kiti darbuotojai tą daro, išperkamoji nuoma, ir aš tokį pat turiu išperkamoją nuomą, ir žinau, kad tai nėra taip labai brangu, bet turbūt ne tai esmė, kad jis neturės su kuo važiuoti, bet esmė tai yra žinia žmonėms, kad mes atsisakome privilegijų, žmonės tai priimdavo kaip privilegiją. Tai turbūt, kad vieną kartą tas klausimas, jeigu mums pavyko uždaryti, turbūt tai yra gerai, kad uždarome tokį klausimą. Ir šiandien Seimo valdyba už tai balsavo. Ir ačiū jiems, kad taip yra įsižeidusių galbūt, kurie negalės pratesti sutarties ar dar ko nors. Bet tikrai tie atlyginimai parlamentaro leidžia jiems tą išperkamąją nuomą mokėti. Ir vieną kartą, o lėšas būd yra... Etikos ir procedūrų komisijoje ten pateikti tie rezultatai, jūs galėtumėte irgi pamatyti, kiek tai yra naudojama ir tarkime, jeigu iš tų skiriamų lėšų 500 eurų yra skiriama automobiliui ir benzinui sumokėti, tai tikrai yra, nu, ne tam skiriamos turbūt tos lėšos ir mes gal galėtume sakyti, kad nu, lyg ir tam, bet žmonės to nepriima, kad tai yra parlamentinės išlaidos, jeigu reikia įsivaryti gerą mašiną į parlamento kiemą.
Tai tokį priėmėm sprendimą ir šiandien jis toks yra ir visi naujieji, niekas net nebejojo, kad jie turi važinėti su savo automobiliu. Bet išlieka, transporto išlaidos išlieka tam, kad nusipirkti kurą, tam, kad susitvarkyti eksploatacijai gedimams. Tai manau, kad tai yra pakankamai labai geros išlaidos dar apmokamos iš tų parlamentinių lėšų ir net nebejoju, kad tai turi būti apmokama. Iš to, nes tikrai yra žmonių, kuriems reikia važiuoti kelis šimtus kilometrų iš Vilniaus ir tam, kad pasiekti savo rinkėjus. Sakykit, grįžtant prie malonesnių klausimų, jūs mes nebuvom nutolę nuo malonių. Ūkininkaujantis nuo 99 metų ir pagrindinę veiklą nurodot sodininkystę. Taip. Ar didelį sodą esat užsiveisęs ir kas jį prižiūrės dabar bent 4 metus? Sodininkystė yra labai plati prasmė. Aš turėdavau medelyną, mes turėdavom mes šeimą. Ir mes dirbdavom su vaikais ir niekas, nei vaikai, neperėmė to verslo. Ir aš kada jau pradėjau dirbti ten ankstesnėse pareigose, nebegalėjau jo gerai tvarkyti ir atsisakėm mes to verslo. Tai yra dar kažkam tai liko, kažkas tai galėtų pasinaudoti tą rinkos dalimi. Bet tikrai labai gerai darydavom, prekiaudom ir per didžiuosius prekybos tinklus ir turėjom gerą vardą ir labai gerai uždirbdavom, bet paveldėt niekas nenorėjo, o aš nebegalėjau. Tai mes uždarėm jį jau turbūt prieš 7 ar 8 metus. Nebėra to. Ūkis neišregistruotas, nes ten išregistruoti yra tokia procedūra, reikėtų tai daryti. Bet ką žinai, gal kada vėl reikės? Tai net prie namų sodo nepasilikot? A, ne, prie namų sodo turim, taip. Turim turbūt kokį apie 150 medelių pasisodinę, kad būtų įvairių vaisių, įvairių laiku, kad būtų bet kada nuėjai, netgi šiandien dar viena obelis kabo su vaisiais ir kad visi galėtų, kas ateina, pasivaišinti. Tai jums turėtų būti labai nikų gyvensėjimo viešbutį visą savaitę. Tiek yra darbo, kad man nėra kada būtų nikų, aš nepamatau net kada sutemsta. Tai vat bent kol kas taip, bet tikiuosi, savaitgalį nueiti ir iki sodelio. Sakykit, jūsų disertacijos tema, perskaitysiu, nes gana ilgoka, braškių paankstinto derėjimo įtaka uogų derliui ir kokybei. Mano mamos daržė braškės irgi auga, tai gal galite išduoti paslaptį, kokia to paankstinto derėjimo įtaka ir kaip paankstinta derėjimą? Tada, kai dariau disertaciją, tai Lietuvoje buvo naujovė. Niekas to nedarė ir žinote, tiesiog ir atradom tokį paprastą dalyką, kad išsiplėtė, kad gali paankstinti tą derėjimą. Tai tiesiog yra dengimas kažkoks, tai bet tai ten, žinote, pavadinime to visko nesimato, ten daug paskui viską buvo suskaičiuota. Bet esminiai rezultatai tai buvo tokie, kad pirmiausia, tai kokios veislės yra tinkamos, kaip tas viskas įvyksta, kada tu tai darai, tarkime, netgi teko patirti tokių fiasko, kad per anksti uždengiai, sužaliavo ir po to bet kokią šalną net ir po priedangom tom nušaldo. Tai, bet ten daug nesigilinant pasidaro taip, kad jeigu tu pateiki į rinką uogas anksčiau, o tai būdavo netgi gegužės viduryje iš lauko, lauke apdengtas, tai uogos būdavo brangesnės iki 7 kartų už tas, kurios būdavo derėjimo laiku, kaip pas jūsų mamą dera. Va, o jeigu uogas pateikė, ten tada tyrėme ir vėliau, bet čia tiesiog neįtraukta buvo įpaudimą, pateikė vėliau mėnesių, negu kad jos dera laukia, tai tada gauni maždaug 4 kartus didesnę kainą. Ir vat visas tas pardavimas išsiplečia rinką laike. Tai tiesiog tai buvo, tuo metu tai buvo geras pavyzdys ir kas tuo užsiėmė, tikrai paskui turėjo daug labai naudos ir dabar daug braškininkų, jau jiem atrodytų tai juokinga, bet tai buvo labai seniai. Bet teorinės tos išvados jos išliko ir dabar. Ir dabar tų kainų skirtumai, tarkime, liko ir tas galimybė kiek paankstinti, bet mes turbūt per daug į tą temą gal nebesigilinkim, nes turėjau ir kitų gerų darbų po to padaręs, tik tai buvo nereikėjo daryti disertacinių rezultatų. Kągi, tikiuosi, sužinosim apie jūsų ir ankstesnius ir būsimus gerus darbus. Maloniai prašom. Dėkuoju jums, kad apsilankėte 15 min studijoje, o žiūrovams primenu, kad laidos įrašą galite rasti portale 15 min ir taip pat visas kitas naujienas apie svarbiausius įvykius. Dėkuoju. Dėkuoju jums. Dėkuoju jums labai.